Mėlėjai, Anykščių kultūros centro bendruomenė jūs iš tikrųjų nuoširdžiai sveikina šitos sukakties proga. Jūs šią savaitę į mūsų namus įnešėt vėlgi kitokį šurmulį. Mes jau visą laiką turime nemažai, bet jūs įnešėt kitokį šurmulį. Bet jeigu galima, asmeniškai aš pasakysiu, man pats gražiausias momentas buvo tame, kad berniukas, kuris šnekėjo mobiliu telefonu, ar mamai, nežinau kam, labai gražiai pasakė, aš esu repeticijoj. Taigi mano mokyklos gimtadienis, žodis mano, pasakė viską. Tegul jūsų auklėtiniam, visiem buvusiem, mokytojam, visam personalui išliktų mano mokykla.